реалист Тайва. Фу, тут висечки, я там не посрошу. Penkias ryto, iš šalčio jau aš atsikėliau, šildausi, reik biškelį dar pavažiuoti, kad labiau sušilt. Kažkoks padidėjęs eismas čia visur aplinkui. O, fūrų irgi mažiau, mašina irgi nulis, buvo prieš tai kelias. Dabar rodo 2 laipsnius. Varom tiesiai į Kopenhagą ir pabandysim pamatyti ją. Pusė 6 ryto, mašinų tokiai per kamščius, to prasme visur jų. Pusė 6 kamščiai. Žmonės, eikit miegot. 4 juostos, bam, viskas. O aš dar varau supsiu kavos, tada jau tikrai prasidės mano rytas. Nes dar kaip girta važiuoju. Vakar per tiltą važiavau, tai žiauriai jautėsi vėjas, tai irgi šiek tiek mėtė iš pradžių. Po to gerai buvo, tai irgi taip tokiais vinguliukais. Nu, šitos kavutės kaina 4 eurai. Ir čia dar mažesnis tas kaitos puodelis, kur Lietuvoje, man atrodo, Statoil Circle K euras šiam 9. Nu jo, brangesnė šalis Danija, bet šitą žinau, kad Danija brangi. Šitą žinau, čia viskas brangiau, viskas. Tai aš ir kūro pilną bakų išsipyliau prieš tai dar Vokietijoje miestelį labai dar pigiai. Liko man iki pačios Kopenhagos kaip per 15 km, tai nusišoviu kažkokį miestelį, ten galvoju kažkur paliksiu mašiną. Nuo čia 25 km, kur čia buvau degaliniai, tai biškelį dar per toli. Ir tada trauksiu dviratį, nors ir šalta, apsirinksiu, nežinau, 3 gubai. Ir manau, minsiu dviratukų. Pašau prie parduotuvės kažkokį parkingą, be šlagbamo, visa kita, tik čia, man atrodo, atsargiau reikia prie namų, nes čia kitos mašinos atsistačiusios, bet čia vat, atrodo panašu viskas gerai bus. Vis tiek tik kokiai pusiai dienos, tai jau švinta, reik varyt apsirengčiau, trauk dviratį ir varysim su dviračiu. Išsitraukiau dviratuką, paruoštas viską, galima bus važiuoti. Kol kas tai dar šaltoka biškelį, bet nu apsirengiau, galima bus važiuoti. Šviesoforai yra. Dvirtakių pilna, labai patogu. Kur aš čia iš vis randuos, nes važiuoju ekspronto. Bet čia Baltijos jūra realiai. Va čia nai. Bet čia smirdu šiek tiek. Mano tikslas šiaip šiandien yra va čia nuvažiuoti ir čia Kopenhagos centras, tai va prie Kopenhagos centro irgi pasibastyti ir tada grįžti į parkingą, kuris yra va ten. Tai va, o į Švediją nežinau, ar užsuksim, čia tas tildas toksai tipo įžymus, tai pažiūrėsim. Jei, gulbinas. Panyrės. Dabar yra 17.5, tai čia buvo nuvažiuota Prahoj, o dabar telefonas išsikrovė dėl šalčio, o jau numyniau gal kokius 3 km, tai būsiu pasijungus spidometrą, pažiūrėsim, kiek čia šiandien numinsim. Buvo va pilnai pakrautas, o dabar 10% rodo dėl šalčio. Nu jo. Va traselė MTB dviračiam, gal ir ten pakilti viršų. Ir paprastiem dviračiam yra ir asfaltą, ir graveliukui. Visko pilno Danijoj. Pareina debesėlis, bandau nuo jo bėgti. Kur saulė. Bet čia sninga, žinokit. Nu šaltoka šiaip. Šaltoka šiek tiek. Kojom. Tai bandau judinti pirštus, nes mano tai iš vis vasarinės kelnės, vasariniai kėdai. Vaikai čia į mokyklą su dviračiais važinėja savo. Visai nieko tas gyvenimas dvirtakį visur nutiesti. Labai gražiai, labai. Reinieras leidžias. Va, nes čia prie pat airportas, va ten. Tuoj kils. Sninga, lyja, tuoj. Čia tai sninga. O ten jau lietus pareina.
gali snigti, svarbiausia nelytų. Nes aš esu gana talokai. Va, lėktuvas nusileidžia. Bum. Tvariau į vieną miestelį čia, netoli prie pat Arasundo tilto ir netoli to airporto. Čia sako, kad tipo, tos valtelės labai gražiai atrodo, kažkas panašaus, nu žodžiu, lankytina vieta. Tai, einu, pasižiūrėsim, aš jau beveik senai. Pats miestelis tai dabar dar numiręs. Tai to išlysim, pasižiūrėsim, kas ten. Nu, va tokia ir prieplauka. Ten va matos tas tiltas, kuris išeina iš tos kairės pusės. Kažkaip va taip ir eina ten tiesiai. Čia jisai labai ilgas bus. Įdomu, kaip jisai čia eina. Va, lėktuvas kyla. Nu jo. Čia iš vis įdomu, galima? Nebuvo negalima ženklų. Na va, kaip čia viskas atrodo, gražiai. Gražiai. Ar dviratis, ar tokia, aišku, dviratis. Oi, kaip jis gražiai atrodo, oi. Iš Švedijos pusė, ten tai viskas gražiai, saulė. Atsisukė atgal, pareina. Tuoj mane užklups. Žiema atėjo. Užklupo netikėtai. Up. Sninga. Wow. Kaip. Jo. Šalta. Kas čia vyksta? Kosmosas. Bet jau matos debesiukai praeis, turėtų praeis šitas debesis. Šalta. Tu. Vasarinės kelnes, kedukai. Gerai, kad dar termą užsidėjau bent jau. Man atrodo, aš į Norvegiją atvariau, ne Daniją. Reik varyt švedijom. Saulytė Danija išlindo, tai švedijai nebevažiuosi. Va, savo važiuoju. Šitą pusę, ten mašinos ir visur panašiai. Tai žiauriai, nice. Užskaitau, va, šitas tai žiauriai gerai. Jau šiandien tram 5 km, o iki Kopenhagos centro dar 10 km. O nuo centro iki mašinos irgi kažkur 10-15, tai šiandien bus gal kokį 60, bet be Stravos dėja. Į Stravą įsikėlė tik 5 km. Va, čia yra toksai dabar, ką žinau, įlanka, ne įlanka, tiltai. Čia pėsčiųjų zona, čia dviračiais negali, čia žmonės žaidžia tinklinį, gali maudytis. Dviračius turi palikti, va, čia naivo. Visur yra tokios vietos. Geras. Nu, susitvarkius, Danija, šiaip labai susitvarkius. Vau, nesu dar buvus tokioj šaly. Dėl to čia ir norėjau. Dėl to čia ir norėjau pasižiūrėti, kaip čia kas atrodo. Aplankyti Kopenhagą. Dar kelias vietas. Žiūrėsim, ar šiandien spėsim, ar toj. Va, jau čia matosi ta spiralinė bažnyčia Kopenhagos, kur dabar ir važiuoju. Tai tenai centras. Tai ta bažnyčia, centras, undinėlė statula. Šiaip pasižiūrėt, kaip tenai eismas. Nu ir viskas. Tada labiau gamtos bus. Jeigu man eileis visur ten, kur ketinu. Va, matosi čia gal geriau, nes jeigu privažiuosiu arčiau, tai viršų labai gal matysis. Matosi tokie spiraliniai laiptai, tai šitą bažnyčią vadinasi Gelbėtojo. Nu, ten vieno žmogaus garbiai, bet esmė ta, kad jinai tuo ir įspūdinga, kad va, tie laiptukai yra, bet žmonių nesimato kažkaip. Tai gal šiandien ten nenuaisi. Bet mano planas buvo ją pamatyti. O čia jau kaip ir centras visur prasideda. Iš arčiau va privažiavau, remontuoja ją. Bet tikrai įspūdingas tas bokštas.
važiuosim. Jėzus, šitas grandinys mane nužudys. Va ir Kopenhaga. Taip ją ir įsivaizdavau. Valtelės. Bet ne visai jinai tokia. Labiau pakrantės. Wow. Labai gražu. Kavinės visur padešina, gražus namukai, valtys, gal ir jachtų yra, va plaukia, taip jau siaurai. Nu, ta mutinėlė taip pasislėpus, bet ne po vandeniu ant žemės, ta garsioji Kopenhagos statula. Nu, kokio žmonių, įsivaizdavau jie didesnį, visi fotkimas, išvažiuoja. Šiaip Danijoje šiukšlių nėra. Viskas labai tvarkingai, labai. Dviračiai tvarkingai gatvės. Mašinos tvarkingai. Eismo ne per daug. Tose aikštelėse, kur fūros stoja ir kur nakoja. Viskas irgi labai tvarkingai. Patinka man Danijoje. Dar vienas atvažiuoja. Reik pamojuoti. Papypsink, nu? Žodžiu, šitą. Apvažiavau realiai pusę Kopenhagos, nes aš nuo mašinos taip pradešino. Dariau ratą. Į centrą įlindau, dabar toliau išlindau ir tokį ratą. Dar liko vienas parkas, kur toks tipo įdomus. Ir reikia nuvažiuoti ir pasižiūrėti ten vietoj. Ir būtent jisai toj pusėj, kur debesiukas blogas, o toj pusėj, kur mašina yra kitoj pusėj, tenai saulė. Tai nuo to parko jau judėsiu atgal link mašinos. Tai aš jau padariau realiai, vėl važiuoju. Dabar jau yra kokia tikrai 5 km gal. Bet labai lengvai minasi, čia nėra kalnų, įkalnų tokių stačių, tiesiog visą laik tiesiojo vos ne dvirtakiu tuo labiau. Nieks netrukdo visai čia greitai. Važiuoja. Šiaip nežinau situacijos už miestų, pavyzdžiui, nuo miesto iki miesto, kokia ten situacija su šitais dvirtakiais, bet palyginus, pavyzdžiui, Austrija, Čekija, Vokietija, Danija su dviračiais, rekomenduočiau turbūt aišku Austrija, bet taip pat ir Danija, Olandija irgi. Vokietija yra labai didelė, reiktų atsirinkti tiesiog, bet ten dvirtakių tikrai pilna. Nes ten taip ne tiek, kiek dvirtakiai, bet ten nuo kaimelio iki kaimelio vis yra tie takai, kad nereiktų palei gatvę važiuoti. Čekija galbūt mažiau įspūdingesnė, nežinau, ten tokių labai nebuvo į miestą trenktis, tai ten labai siaura, kaip ir Belgija. Tai čia jau, kaip jau sugalvosit, jeigu sugalvosit. Dviradukų pilna. Pilna. Populiaru čia labai. Man visą laik dar tiesiai. Nu, labai patogu. Seksiu paskui. Mano visada tokia strategija. Kad neatsitrenk kažkur. Geriausias atpaskui. Va, taip gatvės yra, arba atskiri tokie pakelti takeliai kaip pėsčiųjų, arba gatvė važiuoja ir praktiškai visur. Ir turi lauk dabar. Mašinas, ta prasme, atidžiai žiūri visos, kai kiekviena pasižiūri. Va, man ta draugė pasakojo, kad Danijoje, oi, Olandijoje irgi yra taip, kad kai teisės laikais į mašinas yra žymiai sunkiau nei Lietuvoj. Nugriuvai te raudoni. Žymiai sunkiau nei
Lietuvoj, kadangi žymiai didesnis eismas, tai ir brangiau, ir sunkiau, ir daugiau pamokų, ir visiškai kitokia tvarka egzaminų. Tai Lietuvoj iš tikrųjų išsilaikyti teisės mašinas, tai lengva. Susidariau tokį įspūdį, o čia visokių tokių dalykėlių. Nu, dabar seksim šitą dviratinką. O, visi į darbą atvažiuoja dviračiais. Čia praktiškai mašinas nereikia, nėra Kopenhaga, labai jau didelė. Per perėją šiaip nieks nevažiuoja, mačiau vedasi. Nu, dabar pravažiavau, prieš tai vedžiausi irgi. Nesvarbu, koks oras, va, vis tiek važinėjo visi. Lietuvoje tas pats irgi būna subjūrsta orasgi. Sankryža, rimtas reikalas. Toksai parkas. Buvo visai įdomu atvažiuoti. Įdomesnis toksai. Nei visi kiti. Rolio dega, galiu važiuoti. Bet reikia nepamiršti čia dairytis. Piešinių nemažai irgi mieste. Kaip Kaune. Paskait parkas. Parkas, namukai tokie irgi savitas stilius. Nice. Dar vienas piešinukas. Mašina stovi prie pat parduotuvės maisto. Reiks gal nueit kažko nusipirkt. Šiandien pabandyt pakempint labiau gal. Kino teatras toksai. Spalvingas. Čia dabar seku GPS, 16 km dar rodo iki mašinos. Čia šiaip žiauri faino važinėtis gatvelėm. Tikrai būsiu šiandien daug padarius. Kilometrų kokį gal 7. Ir čia visi sustoja. O kai sustoja, dar būna pakelia ranką, jeigu šiaip ne prie šviesoforo. Man čia reikia į kairę. Va, pakelia ranką, sustoja. Davai, aš jau pakelsiu ranką. Grįžau, einu savo. Bet ir pamačiau, čia kažkaip įdomiai, vėl man čia vaidenas, nežinau, lygtis nebuvo. Kas man čia praižo, aš nežinau, negi aš, gal ne aš, žodžiu, kiek čia ilgai užtrukau, iš tikrųjų labai didelį ratą apsukau, realiai 8-7, nu tai minusuot 17, tai realiai 7-5, kadangi dar buvo 5, man atrodo, prieš tai, tai, nu žodžiu, apie šiandien nemažai tikrai kojytės šiek tiek jaučiasi. Tai realiai visą apvažiavau, tai parodysiu. Kopenhaga, o yra čianai. O aš čianai, tai aš taip važiavau. Tada paėmiau šitą salą, aplinkuje apvažiavau, tada atšoviau centrą. Šiada nuvažiavau į tą parką, kuris tenai buvo, ir tada per čia ir atgal. Tai vien jau iki čia yra, man atrodo, 15 maždaug. Ar 20. Tada 15 dvam, atgal maždaug 15, nu taip maždaug įsivaizduojant ir dar centrą pasimaliau. Nu žodžiu, nemažai, nesvarbu, nemažai. Good, tai realiai, ką rekomenduočiau Kopenhagoj būtinai, jeigu atskrisit ar atvažiuosit, būtinai pasim dviratį ir pasivažiuot, tada bus, pajausit gal tą labiau Kopenhagą. Prasėjit irgi galima, bet pagrinde čia eina viskas su dviračiais, tai man labai patiko prasivažiuoti, dėl to gal taip ilgai užtrukau, nes dar va, yra kitų planų. Tai va, tai žodžia, važiuojam, ruošiamės, dedamės daiktus, reikia nesušalti. Nusipirkau maistą už 7 eurus, mažiau gal dar. Ieškau dabar vietelės, kur galėčiau pasidaryti. Bet kažkaip čia kopos tai ne tokios, kokių tikėjausi. Ir man tai reiktų pasislėpti nuo žmonių. Čia nelabai yra kur net ir slėptis. Bet reiktų ir užuojas. Nes stopu čia vėjas. Čia tai išvis privatus namai. Bet vėjelis toksai.
Dar vėjelis yra. Ten va dar žmonės ateina. Va kažkaip. Būtų smagu kažkur užuovėjai. Mašina va ten maždaug. Čia negalima jau važiuoti. Todėl čia taip visur atvira. Ha, ha, ha. Ten miškai, bet ten labai jau su mašina neprivažiuosi. Visur privatus namai vos neva palei visą pakrantę. Reik kažką galvot. Vėjas iš ten į ten eina. Kol kas geresnės užuovėjos, tai nemačiau iš vis. Nebent reiktų pai toli, toli tenai. Gal čionai? Aišku, čia gali reisuoti žmonės, bet jie dar darbe. Nešiau savo krėslą. Palei pakrantę vanduo tai žydras, žydras. Toliau tamsėja, tamsėja, tamsėja. Paukščiai skraido. Vėjo dabar kol kas nėra. Praisto žmogus ir pradėsiu kempti. Žodžiu, darausi va valgyt. Su tokiu vaizdu jau čia kvepia. Žmonės čia kažkas eina liktais, neina. Tuo ateis, reikia greičiau suvalgyt. Biškelį reikia keptuvę prilaikyt, kadangi per didelę nusipirkau. Netolygiai stovi dabar, nu bet nieko. Gražus vaizdas užtad. Aš čia biškį jau ir suvalgiau, dar agurko turėjau, bet neįsidėjau šiandien. Tai reiks įdėti į lėkštę gal. Galima ir iš keptuvės realiai valgyt. Nu ką. Į sveikatą. Pareina debesiukas. Pareina. Bet aš jau baigau valgyt. Tai reiks susidėti daiktus varyt. Susišildyt, sumontuot video. Ir viskas realiai šiandien diena tokia. Ir to kiti planai, tikslai, tai matysim. Kaip ten kas gausis. Tai va, nu ką. Einu, aš jau vakarosiu. Ir iki ryt. Ate.